Treneri, taškas šį kartą namuose su komanda, kurią pirmam rate įveikėt. Jūsų mintis apie rungtynes, ko trūko, kad tų taškų būtų daugiau? Kad taškų būtų daugiau, reikėjo vienu įvarčiu daugiau įmušti negu priešininkas. O šiaip rungtynės, sakykim taip, į pavojingi momentai tiek prie vienų, tiek prie kitų vartų. Priešininkas, sakykim taip, tankiai gynėsi. Ir tų tokių laisvų erdvių, sakykim taip, buvo labai sunku rast. Ypač kada dar ir perlaikydavom kamuolį, ypač vidurį aikštės, o negreitinom kamuolio, tai irgi dar labiau apsunkino mums prieimą prie varžovų baudos aikštelės. Sakykim taip, antras kėlinys, jo, sakykim, ten paprasčiausiai nelaimė, praleistas įvartis ir smagu šitoj vietoj tai, kad mes nenuleidom rankų, vaikinai nenuleido rankų, vėl bandėm ieškot, bandėm žaisti savo momentą, tai, ką mes kalbėjom antram per pertrauką ir na, jo, vėlgi sakau, turėjom momentų, jų nebuvo daug, kadangi priešininkas gerai gynėsi, bet išlyginom, turėjom dar ir pelnyti antrą įvartį, bet turbūt, kad šiandien mes nusipelnėme taško ir lygiosios turbūt, kad dėsningas rezultatas šiandien. Varžovų treneris kalbėjo apie tai, kad rungtynių pradžia riteriam buvo labai sunki, nes jūs labai aukštą tempą pasiūlėt, spaudėt juos ir tos 15-20 minučių pasak riterių trenerio buvo jiem labai sunkios. Toks ir buvo planas nuo pat rungtynių pradžios taip užeit ant varžovų? Ne, na žinot, žaidžiam namie, nu, na, norisi kažkaip tai, kad ir žiūrovai jaustų, kad Šiauliai žaidžia namie. Tai stengiamės žaisti aktyviai, kiek įmanoma tai. Ir bet, žinot, kai spaudė kažkokią, tai to turi būti seka, nu, norėjom įmušti įvartį greitą, bet atsitiko, kaip atsitiko ir toliau rungtynės įsilygino ir jau ėjo tai prie vienų vartų, tai prie kitų vartų. Kiek teko galvoj pasvertą riziką, kad mestis labiau į priekį, riteriai leido greitų žaidėjus, Odutajo, nebuvo baisu apnuoginti šiek tiek gynybos ir prasileisti, nežinau, kontrataką? Na, žinot, šitoj vietoj, ar tu praloši 1-0, ar tu 2-0, tai nuo esmėsgi nekeičia. Taip, kad na, šitoj vietoj rezultatas vertė mus rizikuot. Mes privalėjom turėti į priekį, privalėjom mušti į vartį, ką mes ir padarėm. Tik vienas dalykas, dėl ko taip liūdnoka, tai kad neįmušėm antro įvarčio. Bet, na, sakau, vaikinai daug jėgų atidavė ir kažką tai jiems sakyt. Na, okei, šiandien lygiosios, padarysim išvadas, išsitaisysim klaidas ir važiuosim į priekį. Ar galėtumėt šitas rungtynes kažkiek palyginti su tom pirmom Vilniui, pirmam rate? Kuo jos galbūt buvo kitokios? Na, vėlgi, tiek čia, tiek Vilniuje vyko lygiai tokia pat bekompromisė kova ir taktinė kova, taip kad šitoj vietoje, na, kai žaidžia Šiauliai ir Riteriai, na, visą laiką gaunasi gyvos rungtynės.